Oi, Fiolho, o Xavi tem Xavi, o Sprogo tem Sprogo, nada per perso mi di duma ieri. No, Gerzo capes dangaus, jai ne lisce in zucco verde e buta psemigi, no. No, atvadau viskali belai, atzave kas daros, atkas daros Lietuvon. Negaliu net sąnarių suka. O kaip išsukė priekį. Dar gerai, kad nežemiau. O Dieve sako, visi iš Lietuvos, o aš vienas Lietuvon. Ot, dzūkas užsispyręs, užsibezdėjo Lietuvon. Niekur nevažiuosiu. O tai kur aš važiuosiu, kad man nei vienas rubežus nepralaidžia. Bratele, ir va, kas Lietuvon daro dabar? Visos bėdos, niekur kitam nėra, tik pas mus. Visos bėdos, Dieve, yra ta jau dar šitas, zraštam kartas perkūnas vadinas, afrikinis kiaulių maras. Dieve, Afriko nėra, Lietuvon nėra. Afriko nori šilta, bet kiaulais nekausti, pas mus kausti. Ir niekur varčios geriau, na, kad į vieną biškį čiausterėjo, tai išpjovė barcikonysę visas keulas. Na, sako, reikia tvorų tverts, tvorų jau pragėrė. Niekas netvera. Ir visos Lukašenko susikrėti, įsipirė, oi, šituoj aprikiniu maru visos keulais eina vėl pas mane. Tai kuo aš darysiu, ale pas mus. Jau sakau, Dieve, nu to aprikinio maro bėg tau, ale kur bėgt? Kad tik pamato pasų Litevską, niekur Lenkijau nepriima. Nebėgsiu niekur, liksiu Lietuvon ir būsiu kaip tas Jonas Krikštytojas. Bratule, ale kur likt Lietuvon? Jau tie ir tep visos bėdos. Va dabar, kas kur, jeigu tik tais paukščių gripas, pas mus benzina pabranksta. Jei tik tais karvių snukis, pas mus tiek grūdai atpiksta. Jei tik tais kalakutų trizni, pas mus iškart laisvinamieji pabranksta. Ir per kūną žinau, ton Lietuvon, tai kaip traičių, dzie pravda. Nu, Dievas traičių myli, tai ir pas mus kaip du viename, pas mus gaunas trys viename. Man atrodo, krešnyn palaido. Per kūną žinu. A kas to per beždžionį? Užsienietis bus. Heidai, dai! Aš tave sveikinuosi, to senos ožys. Kai tu matai, jis su mane nešneka. Aš tai paslaužiau kojelas, rankelas, galvojau iš jo užsienyčių, iš šito užsieniečių. O jis dar matai cyvė. Tau klausyk, senas ožys. Ar tu man moki, manė, manė? Ar aš visai padarysiu pėdėmėtė? Kam tu sakėjai, Marcelė? Hai, dui, dui. Man atrodo, aš pirmų kartą gaudrėjau dui, dui. Ir paskutinį. Besarmatė tu. Tai tu ca man, pitimiti. Tu aš iš tavį padarysiu, pitimiti. Kad Lietuva priima užsienio turistus. Išai, netašytai sižojus buba, apstaugė nieko nekaltų bernaicį. Ir sako dar, aš tavį... Nesuokšite. Aš tave kuidui, aš tau duosiu šitą desarmatę, tu žmogus, a ne, kiek garbingų žmonių vaikščiojo po Lietuvą, tu? Juozu, necato. Ne, kliuva, ne, ne. Aš galvojau, kad aprikinį keulį. O sa pasrodo, va tai, ne aprikinį. Sa pasrodo, va tai pacinas, tai aš čia lietuviška tokia storadzi. Ne, Juozu, tu jis mane šitiek nežiūrėk, aš žinau, kad aš apie tavį gerai, bet mane cacie, žinai, žaliukai, žali žmogėlukai mane va puola, tai aš kažkų tai... Juozu, tu man pasakyk,
Той жінок, мав надходу, протеєй пуцнуло головоз. Думав, пасаті конь, пастаю той апаца, апаца туке молдав, умів жорстокі с'юати, но головоз протеєй, но головоз, кам живет. Думав, царяван, пасакік, давар, джес правда, йо мені дня зласці сима. Та ка пас мені торі будь з голови тя болтало, апацаю, да? Та йо йо зуля, йо це того рейкала скаптав, йо це того рейкала. Не жінай, кокя мені біда іщеку. Піда? Дзене, дзене, міснено, а та й народуй. На тільки теж пачка беру дріон. Дар бушіть, ва, пошитий галвай. Удар капки вене, б'єнас, висан кайман, ір тріз бобус. Рейка гідар без нудірц. Он висав з гяра. Ти ці волю тумане сакав, і си воріса, а ріалкус. Теж пайно, браво, руси куря, утрєвуся майшес. А головонка прото нера. Поймел долг смалейку, прикишов побочку. Дзявлен, кап шаве ты шаве. Кап справу ты справу. Добегаю веса смана в дарбас. Орелка руба его соплещица. Ир нежно вардар с обоин строю постациса. Іван Зоряне, я жінок, тут десь і тупець, а так писався в тому, і воно смакали з тупець-то. Тобто усі, я тут завітав мене полі, та у дозапаратись, та у його сені не віке, я у сені сурудзіїс, і ніка мене рейкалінга сльоза, я у каскас, а жінок. Я в каскас, то жінай. Жінав. Мерінок, а то я, то жінай. Кам лак царілку, то й мене апаратас цинкамас. Цинкамас. Ой, я в дабар, кам я в апаратас нувяю шуньон водягос, то й мене апаратас не облаугас. Мав плукас. Балав. Зус на ту пасавлю. Томар пасакі. Я блога, я трудяв. У каду тут я рево трудяв? Макар. А шо такі, так було, ти як було і грежі. Tu man pasakyk, Saula, tu mano mėlynų akių, kokio tu per kūno tūsais po mano mišku? Juozo, kokis tavo raigalas, aš biblioteko nainu. Kur? Vai, palaidau kitom plėsnį. Juozo, tu nemanai. Tai kur tu vidurin mano hektarų radai biblioteku? Aš, žinok, filmo prisižiūrėjau mūsėt netu. Klausyk, Juozo, dar, ar tu pletininkas, ar ne? Ne, ne, pusė žodžių, va, duodu plokštelį. Klausyk, o tai nesąmoniai, o tai nepaporysi? Jo. Tai tu žiūrėk dabar, dabar, tu aš tau greitai va paporysiu. Dabar, matai, ana mano miškas, matai, matai? O ten miškas, žinau, bulbų duobė. O ton duobė aš pakavojau paršusą. Nuo valdžiaus. Kū? Paršukus. Paršukus? Duobė. Duobė. Vaidžiai, tu malas, man tave duobėm. Kopėm. Tai tu man pasaky, kam tu tuo duobėm tas keulas sukišai. Nu tai, jau Juozo, nežinau, ką aš kaptes paėmėm ir, nu, va šiandie, čmak, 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 čmak. Ir susocinau po vienam susocinau. Aš čia tepa, va, sėjau rūtų, sėjau mėjų, sėjau dėl jėjų, nu. Va, kada per kūdas atsivarysiu. Aš nirti gyvenimą atsėdžiančios keulės nematėjau. Juozo, ne, ką pasuotis, tai matysi. Tai kam tu jas turi sukišai? Kam tai kam? Na. Juozo, ne kam, aš žinok, tu įsivaizduoji, aš turiu 15 paršalių. Ir keulai motinų kančia tuo. Nu, aš jau tie pavadinau dabar labai populiarus vardas, kas končita. Ar aš žinok? Tu įsivaizduoji, toj valdžia taigi jie vis mėgeniai, dar negimusius paršukų sako, paimk ir sako, tu juos išnaivink, tu juos nužudzyk, o aš ne tokie durna, Marcelė, o paimk jie mane, nežudysiu, aš išpygas tau kuotą. O tai apsilinysiu, tie pravda. Kuotą. Man labai patiko tavo žodžiai, aš ne tokie durna. Man tave ne kvaila, lietuviškai. Tai manas, nu kur aš tave durnės vyrasi? Tai... Ale pravda, Marcelė, tu dabar paskėlėjai per du laiptėlius ir dangų. Aš su tavim nešneku. Na, gerai tu sakai. Dzieve, sovietų laikai buvo, atsimeni partizanų laikus. Juozo, ne, tu buvai tenas, aš buvau jau nalėcinina. Tai dar buvai čia teisėjo šito išpuolas, dzievaliau iš gūstų. Tai, dzievaliau, tu manęs būdavo kavojam keulas miškant, nu, kad neatsiduot sovietam, tai, dzievaliau, kiek mes buvom prikavojam.
būdavo ateini pašarė, užčiaupė snukį, kad jau nežvėgt. Čia tai skirbė bent į trinkt galbūt. Pantitas. Pantitas. Ir kiaulai būna šaimai suvalgyti. O dabar, ca, rusų valdžių apdėjom, tai Lietuvos valdžių apdėjom, kam tu pirštus apnyk. Vardin Dievo tėvų, kad aš būtau nenuskalbėjus. Ai, juoda, nuskalbėk ir kegės po perkūnais, kad tu norite apiešnekėti. Nu, Dievo, žinok, šitai valdžiai reikia. Aš va po rinkimų tai irgi, va, ką nuveisiu. Tai aš jiems tokių kiaulystį iškreipiu. Ša, boba ša. Neskaišk, rinkimai ne tavo vietų. Tu boba, cilai. Moteris. Nu, man dar mergaitį. Kausiai. Neįžaist mani. Aš į tave, ką pažiūrėm, tai ką man atrodo pirmas su jas raidė. Bet visie nematėlė. Ale tu žiūrėk ir gražiai, tokia peargė iš jūs. Nu, tavo reikalas. Nu, tai va, nu, aš jau viskų padariau. Aš jau viskų padariau. Jeigu nor vienas eisit mano miškų iki mano bravaro, tai daveis be kojų, be rankų ir be galvos. Tu, Juoza, tu žinok, tu kvailys, tu nesąmonė, aš neki, tu... Ale tai matai, kad aš tavo kysą paskėliau. Juoza, tu nepaskėliai, Juoza, nepaskėliai, ša. Nu. Ša, Juoza, le, ša. Girdi, mano vaikai verkia. Kur? Ty. Kur tavo vaikai, senė, tu? Juoza, ne mano vaikai, Juoza, ir tavo, ir mano, mūsų bendri vaikai verkia. O, jam bendri. Mano vaikai! Mano vaikai verkia čia kvienam daiktą. Nu jau gerai, gerai, Juoza. Juoza, mano keulais, vaikai žviegia. Nu. Kažko gyvatys nori. O aš jiems sakau, jūs kameros, cilėkit, sakau, aš tiek mūrukę surauki ir nei, nič, na, nič, na, nič, ale, nei, garsų. Marcelė, nu, ko jai nori? Ale tai ne, ale. Jei čia, tai jie pietų metas. Tai, o jų vyrėje tūso su viedrais, kad... Po visus vietų ir kaip tu galvoji, ko jie įvojo? Ale, tai va, aš irgi galvoju, tai ko jie norėtų? Aha, ar tu matėjai nuo vienų keulį auką nuo apsišipusių? Tai tu sakai, kad jie nori ir anu ir eis. Eis. Tai ku dabar man juos nedaryti? Nu, šartai aš eitau su vienais ir pašartau. O kaip su tavo protu, tai aš nežinau. Eis, sakai man šart. Tai tu juos galima pasakyti dabar. Tai ką man duos paršukus bėgti. Ar aš nepava tiesiogiai, kad reicau, ar aš nepava per aplinkui. Man atrodo, aik aplinkui. Jei tiesiogiai esi uršį susitiksi, tai dar baladosi 2 valandas, aplinkui bus greičiau. Ai, nu tik kur harmonika grai. Na, harmonika grai, na, gal kas numirė. No. Ir mano uošvė, jei minu, tai 7 armoškės suplaištau. Niekam. Aš pasakiau, kad uršį susitiksi. Sena atjauja. Aš karaliuosiu. Garbi. Užsitaulino, ačiū sėra. Jau pensija liks viena. Labas, Orša. Na. Čia tu? Ne, krūva pridaryta. Oi, Juozulė. Aš mislau, kad priešai. Ai, tu. Tai jūs tu man dabar pasaky, kaip gyveni? Aš? Na? Kaip šernas prie mūsų rodžiau. O, taip ir gyvenu, Juoza. Ai tu. Strošniai. Ai tu. Ir karo susrušiau. Ai tu. Nu. Ir kas tai puoda? Kas? Priešai. Klastingi. Klastingi. Ir protingi. Ir protingi, ne vieno durno. Baisuma. Baisuma. Ir kaip tai puoda? Iš užpakalio. Iš užpakalio. Da nor mani iš užpakalių nepult. No? Juoza! No? Net nematiau, ką patrodė. Ai tu. Jie mane tik tai... Ir ant šakos. Ai tu. Už kojos. Ir ant šakos. Ir ant šakos. Ne krūmane. Ai tu, kad krūmane aš tau žinoju, skų daryt. Jie už kojos ir ant šakos gyvatys. Ai tu. Gerai, kad ne už kaklų. Ai tu, būtai angina buvus. Aha. Tabalavau visų valandų, tai tau juokas. Visų valandų, tabalavau, pratulė. Ačiū Dievui, atlakės tu kačius. Kas? Nu, genys šitas. Atlakė genys. Ir... Atkalai tave. Ne. Ir šitų šakų. Ką pradėjai kalt? Toj šaka matai patrašus buvo, toj šaka tik... Triak.
рабуйтесь. Не доводу. Я бородюсь, как мне калту модери карц. Я бородюсь. Как скрыл мне калту мергарц. Я калту модери. Что там? Я ж нам гаден пар тас прады. То все, кто тас генис в оксу не ешкой. Ай! Але парадоре купер куне шаноку. Та еще тас, катанко, кашкас, тай, лендай куркон, токиоски. Килпон? Килпон, ну ты я айшко. Тай, кота, пер куна, ту сайс просету мешку. О, ти ту його за сеней мешкан бувай. Сеней, я сеней, но... Ті мешкан? Ай! Так, ловю придита, груду припілта. Ай, то... Прийно арцем, ругей, братуля, ругей, супранце. Ну, лишив на моці, лишив шиту майшарі, ір місну приспівцю, ругю прискепцю, двону збою, не турю когерць висай. Йоват, я 30 дели не турю колакці. Tai palauk, paškas plato. Tai tu mano rūgio sėmi? O, tai tai tavo rūgiai? Ne. Aš lovius pastatiau. Jau kad ne, tai buk, tai, nu, ir rūgių pripyliau. Tai tu po mišku tūsydama mano rūgio sėmi? Tai gal ir kilpo stalo? Ne. Ne, tai mėsni. Taigi aš sapravo rūsaukuliu. O, aš durnelį mėsniu, kad čia Europos Sąjunga tiek žmonį šarė. Pripylė grūdų girdį ir mėskite. Aha, nu tai mano, aš tau sakau, visi žovi su varna. Aš matau, tai Europos Sąjunga. Ha, gražuma. Tu mes neštavi nelopsiu? A, kur tai lapsi? Tu kap tas Seimo narys. Čik tai laiškit į lovą, čik nešaukit. O tu? O tu? Žus ne to. O tu? Du metro neužaugus. Aha, o tu su tais lovais, tai kap seniūna su pašalpo. A, pašalpų duoda, o paskui aikit atidirb. Va! Žavesnė už mane, atsiklausiu, kad vienu ūgiu būtų. Aiksis jūs, atsilaist, tai vienu ūgiu, kažkas būtų. Matau! A, šitiek! Šitiek! Nu, pamėgite. Randalėtis. Nu, palaukiu, tu atsilaisi. No. O, dabar. Kas tu darus? Klausimų turi? Varykit, seniūnėjom, tap aš sakau, tas... Tutucinis teismas. Viskui išaiškina. Tokios jūs nervavo. Dar tu turna viena atajau. Kita sakyt, labas Juozapai, labas Urša. Nei labas, nei žinot pabucuot. Tai barytis, kada aš sveikysiuos. Kas barys? Labas Juozapai, Urša, sveika. Labas, o kai kur tu buvai? Jau žinau, kad minširtas eino. Nu. Taigi seniūnijo. Ko? Nuvėjau pašalpos, tai... Būk tai man nepriklauso. Vis labiau priklausė, dar ne. O tai buvo jau tau nepriklauso? Nu, sako, pas mane vyras yra. O tu dieve, palauk, aš šitą nusimtakinis. Ką šitam kaimą, aš vienas gyvas vyras, kokie dar vyras pas tai tūksos? Aš tiek ir sakiau, sakau, tik juos dar. Na, tai ko jie nori iš tavį? Nu, atsiek pas pašalpa nepriklauso, jei vyras yra. O tai gal yra? Ar tu ne viskų pasakoji? Ne, tai aš nepasakoju, kad pavasarį buvo. Aš tau duosiu, kad pavasarį, neporeik niekam, kad buvo mumėm. Nu. Juoza, aš gal ir pamiršau, žinau. Šitas baladonos lamento, kis gražus. Kas pas tavi barškinos? Nu, gražus tokis vyras, aš jį per televizorių buvau matęs. Ir tipo darbo ieško. Aik to. Bet aš nedaviau jau. Darai, kad nedavi. Nedaviau ir sakau, išeik, man nereikia jokių darbininkų, man juos atvalė laukus. Ir man tu paskaldo, aš taip ir pasakiau. O teisingai. Aš taip ir pasakiau. Tu sakyk, pas nieko tokio plūgo nėra. Ir žinai. Bet juos dar turi įsivaizduoji, kokios bobos mus kaima. Kokios bobos, Marcelė? Bus Marcelė, žinau. Lakėjo susi. Pamatė, už pavydėjo, bet jis tai išaiko. Nu, tai to ir lakiau esu paršais, kaip ir pats įpustai. O gal neišrajo? Gal neišrajo? Gal neišrajo. Ai, patikai. Ai, pažiūrėj, gal tas žmogus... Ai, nors dar tvarkant pažiūrėsiu, bet jei aš nerasiu. Gal tas žmogus gulk pas sylis, kur tvartant šastas mėnesis. Ai, šitą. Oza. Na. Kokiu nors supratai? Nieko. Va, aš ir nieko. Kas tik gali pas jau būt? Nežinau. Ir jų pažiūrėj. Ai, Oza, neiškeiris nesuprasi. Nu, tai va, neiš... Juozalė, negėlėjimas nepasima. Atlaisiu visas nuodėmės tavo, tik duok išgerti. Kur švenčiausia panelai Marija? Nu,
Ko tu man atlaisi? Tu žēti pats atcelīs tā. Atlaisiet man. Ainam pirmiausiai atsidirbsi. Reikia kilpų pastatyti, kad aš tu nutysiai su savo šeimom kojom. Ir šitas pastatysim kilpas, tad unpilsiu. Tėp, dar gyvenam jau. Už pašalpas atidirbti, už arielko atidirbti, visko atidirbti ir atidirbti, o už dyką kas? Jau nieks nepriklauso darbo liaudžiai. Vaikia, darbo liaudžiai dabar, kaip tas sakė, jau būtų keulės šiknom pastrynį, bet ir tas išaugė. Klausyk, Juozai, žinai, tai tu sakai kilpas atsitikti. Kilpas atsitikti. Kilpas. Tu kūnį kilpas nestatys nendien. O ką tas kilpas daro? Nu kad, suraituoji išvirti, tu nedaras. O tai ką tu darai kilpų? Ai. Ai, Dievulė. Ai, kam aš darau kilpų? Kap kabelis pasakė, kad mano pensijų nuima. Kad jam dantis išimtų. Dievuliau, mes tam pensijų nuėmė, tai kam aš atei Lietuvai reikalingas? Eik tu. Paėmėjau, pasistatėjau taburetkį, susikilpų, dar nuliu, ištrynėm. Ir atsimeni, pas mane buvo tokia liustra su verve klokais. Ai, šitoj kap krištolas. Nu, kap krištolas. Nebeveik kap krištolas. Dar aš buvau negėmės, kap tėvai nupirko. Už to liestro prisirašau vėrvį, užlipau ant taburetkės, užsidėjau jau ant kaklo, gerai, kad radijai jungta buvo. Nu. Ir ai, laida imi vienas. Vienas imi tu? Imi vienas laida, ai. Ai, nežinau. Nu, ir sako, stok, Juozapa, neskank, nesdaryk blogai, sako, grūžės tavo pensijų. Per radijų. Per radijų, vaikėlė, atrodo, kad Dievo balsas per radijų ir mani davei. Tai kaip susvirbaliavo kojos, dievuliau tu manęs kojos, tai dievas kam davė, dar tas kam dėjo zvanyt. Kaip susvirbaliavo su visu raikšti, su visu liustru ant žemės. O dabar jau 4 mėnesiai rankų pen iš pensijos naujo liustru, niekam nesurankų. Na, Juoza, tu naivos žmogus. Nu, tiesiai sakyti. Tu vislini, kad tau tų pensijų grūžės. Nu, šitą imi vieną sakį. Aha. Imi vienas, imi du, trysia geriausia imis. Durgelė tu. Taigi niekas tau negrūžys tos pensijos, kad grūžys pensijų, tai tavo bus jau palaidotas, atgėdotas, visai va, te. Labai jau tu nori mane giliai užkasti. Nu gerai, Juoza, sacyk. Nu, kū? Kū, kilpas. Tu sacyk kilpas, o aš aisiu, aš šukeriaus pastovysiu. Nu, šitas, būsiu agentas tavo. Ant ko tu stovėsi? Nu, saugosiu, kad nieks, nu, nematyt, kad tu tada kilpas. Atsekso? Atsekso, o, atsekso. Ir tada, kad jau tu sacysi kilpas, aš būsiu ant, nu, ant šukeriaus sargas, tas angelas sargas, va, būsiu tavo. Angelas sargas, atsekso. O kas iš tavis aksas? Tavį cektais, nu, kad, jei nori, kad šarnai neknist bulbų, tai pastatėj vidarin lauko. Nu, gerai, nebaladūsiu. Šitas, kokis tu angelas sargas gali būti, numeris vienas, tu greičiausiai pagal išvaizdų, angelai batei iš angelų, angelai, dzievuliau, kojos iš po papų, papai iš akių, nervus kap turi būti, o tu, nei grožo, nei ūgio, storų pravda daug. Nu pravda, bet šitas, tu gali būti Rusijos agentas numeris vienas. Aš? Ne, ne, tai aš. Nu ir gerai, aš einu šitų no. Dirbis, į Vilnių, į Seimą. Tu dirbis. Aš angelas sargas Seiman vieno kokio nors Seimūnų. Nu aš tos dažnai pas mūsų kavonis išvažiuoja, tai dar jau nebuvo pas angelas sargas. Sakė, dar Bruselin išvažiuoja, kad būtų, tai man jai man išsivesi, tu būtų tapu bruskyti. Ai, kokis aš angelas būtavo. Esu dėksiu Seimo narais. Kur? Jei nepakaltinami. Ai. Tau sakau. Visi? Visi. Atsimeni, Alibaba ir 141 razbainikas. Nu, kas tikrųjų? Atsimeni, tokia pasaka buvo. Taip ir su Seimo narais. Atsimeni, vienas kablaikė su džipi. Nu. Ir nukirto simaparo. O! 2 metus teismą sąjo. Ir nuteisė simaparo. Ai! Pasirodo, simaparas neton vieton stovėj, kur jisai turės stovėti. O atsimeni kitas kablaikė. Ai, moteriškai tratuaro. Kapdėjo, akės liko buvo rado už kilometrų.
Ir kas kaltas? 3 metai jau teisminis ekspertizas. Kaltas? Kalta buvo. Dėl ko jinai pa akis paliko cerko jūrą? Jojoj, turėjai būti. Pasirodo, pagal teismo nuosprendį, toj moteriškė dar prieš savaitį turėjo perėti skelių ir pro 3 dienų turėjo būti palaidota. Aš tau sakau, nesuzdėk, pa Lietuvon blogi dalykai daro. Dabar žinai, Vilnius ir naujas Vilnius. Kuom skiras? Nieko, tik Seimo narus namus net į pastatą. Reikėjimas ir šitų. Naujų. Va, pasirodo Seimo narys sėdžia. Juozap, žai, Adelė eina. Aš tau sakiau. Eina, įpėl, gyvatė eina, matyti jau per gavo pakarą. Kokio čėsų? O tai ką, ar radai vyrų? Ne. Ne. O tai kas tau fanarų uždėjai? O, čia? Ne šita, kitas patvarnikas. Ai, taigi žinai kokis klepas pas mane. Ne. Taigi lipau bulbų, o kibalkis. Žinai, atsikišęs tu. Balkis. Taigi ne pirmas rozas. Balkis. Nu. Nu. Ir bulbų lipau. Ai, žinokit, neturiu čėsų. Einu, aš va turiu seniūnijų nesąjį. Palauk, stuveik apstuvėjus. Pusėdį vyjo lainė. Nu tai aš vyro tai neradau. Nu. Tai pašalpos? Nu. Tai ko, netrukdyk juos. Palauk. To man Adelė pasakė. Aš dabar, kaip žinau, Lietuvos konstitucijų. Kas jau nežinau. Tai tu man pasakyk. Šitas, kaip aš žinau Lietuvos konstitucijų ir įstatymus. Nu. Tai zraštom, kaip ta sakė, ar tu miško nuosavo turi? Turu. O tai prie ko čia miškas? Lietuvos konstitucija skelbė, kad tau pašalba nepriklauso. Jei turi miško, pjauk miškų ir grauk pašalas. Tu tu išgraukiai. Visą tu turėjau miško, visą tu priklausė. O dar sumisino jie, kad jei turi miško, tai miškas tavo ūkis. Tie augini šitus bužukus ant pušalių, jei bužukus ir bus laiminga. Ir dalyvausi reklamon debris numeris 2. Tai čia pravda tikrai? Aš tau sakau vardą Dievo, Dievo man pas pažiūrė. Tai tu labai apalkų neišmesk. Apalkus kabinmeci, tai labai yra gera. Tai ne, tai iš kur man jam sakyt? Kam jam? Kam jam? Balkio? O tai kitko jis Zigma, o ne Balkis. Aš tau sakiau, taip tai taisūs parau, tai balkit, pasirodo pasiūrėjau. Cipa. Cipa. Ar jie matėt mano kiaulis? Ne. Mėgų gyvatė. Matė. Va, prieš mane įspūdė. Cipa. Kiaulį namėgų. Ale, tarkūna, žinu, Marcelė, tu kažkokia tai čofinka. Tu kas, tai cipa. Kas kiaulį šaukia cipa? Tai, žinok, Juoza, atsia tokia konspiracija. Kokia konspiracija? To tokia konspiracija. No. Aš žinok, neištartu žodžiu. Kokio? Kad aš šoku šaukė, tu na. Tai sakau, cipa. Ar nematyt klausimo? Nematyt. Labai gražė. O negaidį tokia į baronkaitį susukta. Nematyt? Nematyt. Jūs nieko nematot. Ale, Ukraino, karas, čepkeliuose, maras, o mus, lietuvius, rusai puola. Puola rusai, puola šaliukai. Žmogelokai, žalia iš visų pasi mane. O kūšiai, puola jie. Ir dar maža to, Juozai ruša. Mano, toj gyvatį, kiaulį, kad įėjo per sienų. Toj kon šitą gyvatį. Tai kad jų per kūnas ir kur jūs mirtinat išbėgo. Taigi jį tai išbėgo ir ne Europų. Ir mane paliko be mėsos, o vaikus be motinos. Kad tai gyvatėj mano kiaulai barstai šauktuką pas končiato, va tokia va, kad jų visi... Ale, tu man čia, čia čiochnyta. Ku čiochnyta? Vai, pirma Lietuvos kiaulai išbėga į Europų palikus vaikus. Aaaa. Nu ne pirma, ne paskutiniai.
Nu, džiaukis, kad tavo kiaulė eiti iki mano lovio, tai dar susiksi. Gyvų, kaip tas sakė. Jei gyvų, nenėdų. O jeigu jau pasdavė miškan, tai miškės, kad Afrikos bacila lakiuoja. Greičiausiai mes jų konservės rasim. Dėkui. Aš jau taip sakau, dėvė tu manęs. Bus konservai. Klausyk, ar tai ne lėktuvai skrenda? Kur? Orša, aš tau sakau, lėktuvai skrenda, gulkis ant žemės. Kas tai ūžia? Ūžia. Ūžia kas tai? Gulkis ant žemės, sakiau, gulkis ant žemės. Bomas, jūs vartė, dievo tėvas. Kur tu atsadarai? Lėktuvai. Nežino, šitą salę tai jau jūs paimti, kūnas viena atsigulai. Tai kam tu gulies, kam tai karuomenėms? Pradarė, kad jį nepriprasimo. Reikia mašutė, va. Я ж потерял. Кой у сагон? Pas gaustai.